Labadi nan. Shaky. Cioè, stai da Duscamina. Allo. Jo, ir ką? Nu, Štele du? tai nieko man nenorit pasakyt. Gerai, štele du niekad neskambina. Palaukit, palaukit, palaukit. Mes jums skambinom iš Tele2, kad jūs daugiau pildytumėt sąskaitą. Jo, baikit čia nesąmonės, skambinkit kam nors kitam, jis Palaukit, palaukit, patikės. teta, maldauju, baikit, maldauju, baikit. Padėlis.